Sveiki, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien mes pradedame trečios savaitės mokomąjį video kurso, kuris vadinasi muzikos raštas paprastai. Praeitą pamoką mes susipažinome su muzikos ritmo elementais, jų rašyba, taškais, visokiais ritminiais elementais, pauzėmis ir taip toliau. O šį kartą mes susipažinsime ir žinosime, kaip rašyti, reiškia, natas penklinėje, nes natos rašomas penklinėje specialiais būdais ir tam naudojama linijų ir raktų sistema. Linijos yra penkios mūsų laikais, anksčiau būdavo keturios, išsivystė net iš vienos, dviejų skirtingų spalvų linijų viduramžiais ir dar anksčiau. O šiais laikais yra penkios linijos. Yra rašomos natos ant linijų arba tarp linijų, po linijomis ir net virš linijų. O kartais, kai neužtenka linijų natoms parašyti, kai jos užkyla labai aukštai arba labai žemai, kaip čia pavyzdžiui, tada rašomos pridėtinės linijos, gali būti aukštesnėm aukštyje arba virš klaviatūros, jeigu labai aukštai, arba po penklinę, jeigu labai žemai. Tai vat, yra natų rašymo tokia taisyklė. Ir atstumai, reiškia, tarp vienos natos ir kitos, yra labai paprasti. Aš čia rašau natas ant linijų, tarp linijų, vat, visai, kad jūs matytumėt iš eilės natas, klaviatūros natas, o kad tiksliai žinotumėte, kuriuose oktavos vietose mes esame, reikalingi raktai. Raktai būna trijų rūšių: sol raktos, fa raktas ir do raktas. Iš viso būna netgi du sol raktai, trys fa raktai ir netgi penki do raktai. Nu, bet jie būtent ir žymi skirtingas natas, pavyzdžiui, tai mes lietuviškai vadiname smuiko raktą, bet jis priklauso sol raktų grupiai. Ir būtent mes tą naudojame iš savo sistemoje dešinės rankos partijai, taip, fortepiono klaviatūroje. O boso raktas naudojamas kairės rankos partijai, dažnai labai. O do raktas naudojamas įvairiems kitiems instrumentams. Čia alto instrumentui, čia tenoro, čia trombono, pavyzdžiui, partijoms rašyti, violončelės netgi irgi. Iškia, įvairūs raktai, bet mums šiuose pamokose reikės tik tai smuiko ir boso rakto, kitaip sakant. Atsiprašau. Ir aš jums dabar papasakosiu, kaip skaityti natas smuiko rakte. Smuiko raktas piešimas pradedant nuo antros linijos ir jis būtent žymi natą sol, va šitą. Tai yra nata sol ir jinai pradedama, reiškia, yra kaip pagrindas piešti tai sol raktą arba smuiko raktą. Rakto liemuo pradedama sukti nuo tos antros linijos ir padarom tokį pusę apskritimą ir va tokia išraityta linija. Ir ant ketvirtos linijos turi šitos dvi linijos rakto, tas kaklelis rakto vadinamas, susikirsti netgi taip. Na vat, ir jis žymi šitas raktas pirmos oktavos do, pirmos oktavos sol, taip sakant. Vadžiūrėkit, mes turime, galite apskaityti do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, visos klaviatūros natas. Skiemenimis tai būtų do, re, mi, fa, sol, bet raidėmis jos C, D, E, F, G, A ir H rašomos. Ir tam, kad atskirti, reiškia, tas natas skirtingose oktavose, dar rašomi tokios apostrofos arba skaičiukai. Vat, ir jeigu raidė su viena apostrofa, tai reiškia pirmos oktavos pirmos oktavos natos. Kaip čia, jeigu per vidurį yra antros oktavos natos, tai reiškia bus dvi apostrofos. Trys, tai trijos oktavos natos. Keturios, pavyzdžiui, ketvirtos oktavos do, to žiūrėkim, kaip atrodys va šitą natą. Ketvirtos oktavos do.
Vat, ir taip toliau. Boso rokte irgi tas pats, tik tais jau bus mažosios oktavos natos. Mes pradedam nuo šitos do. Tai boso raktas žymi natą fa, ne? Natą fa, va šitą, kuri žymima ant ketvirtos eilutės. Ir tie du taškeliai, va, jie ir žymi mažosios oktavos fa. Kaip jie rasti klaviatūroje, yra visai nesunku. Jeigu atsisėdate instrumento priekyje, viduryje, tai susirandate pirmos oktavos do per vidurį iš kairės pusės nuo centrinių dviejų juodų klavišų, tai yra do, pirmos oktavos. Na vat, ir artimiausia grupė yra trys juodi klavišai. Pažiūrėkim, ar man pavyks surasti klaviatūros pavyzdį, žiūrėkime pavyzdį. Klaviatūra yra. Klaviatūra. Galbūt ir bus kažkas panašaus. Klaviatūra toje. Va. Taip. Klaviatūra. Gerai, kad ir pavyzdžiui šitą. Klaviatūra. Va šitą. Galima atsidaryti. Va, tai būtų va, pirmosios oktavos šitas do, o čia būtų mažosios oktavos fa, boso rakto tas etalonas, nuo kurio pradedame piešti tą raktą. Štai. Sugrįžkime čia. Ir nuo ketvirtos linijos piešime tą tokį pusę apskritimą ir du taškiukus aplink ketvirtą liniją. Tai reiškia, kad ant ketvirtos linijos bus nata fa. Štai kaip jis skamba. Štai kaip jis gražiai skamba. Na vat ir surašiau, reiškia, iš eilės tik žemyn do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Čia mažosios oktavos natos. Toliau būtų didžiosios. Si, la, sol, fa, mi, re, do. Didžiosios. Dabar bus kontr oktavos. Si, la, sol, fa, mi, re ir do. Ir dar dvi baltos natos. Yra subkontr oktavai priklausančios. Bet iš viso ten yra klaviatūros krašte kairiam pusėje, fortepione. Trys natos, du balti klavišai ir vienas juodas. Va, žymas šitaip. Tokiomis natomis, tokiomis raidėmis. Dabar jeigu tiksliai pažymėti oktavas, tai mažosios oktavos raidės būtų tiesiog žymas iš mažų raidžių C, D, E, F, G, H, F, G, A ir H. Iš didžių raidžių būtų didžios oktavos, va, štai čia centre. Toliau kontro oktavos natos žymimos iš didžių raidžių, bet su kableliais, reiškia, iš apačios. Ir subkontro oktavos tos kelios natos žymimos iš didžių raidžių, bet su dviem kableliais. Aišku, gal labiau įprasta žymėti ne su kableliais, o su skaičiukais. Pavyzdžiui, A ir vienas iš dešinės pusės apačioje būtų kontro oktavos le. Bet Sibelius programoje lengviau tiesiog kablelius rašyti. Arba apostrofas, reiškia, vietoje apostrofų mes galėtume rašyti iš viršaus superskriptą tą mažus skaitmeniukus. Pirmąją oktavą įrašyti galėtume skaitmeniuką 1, antrąją 2, trečiąją 3, tiesiog skaičių 3, ketvirtąją 4 ir penktąją 5, pavyzdžiui. Tai va taip žymimos baltosios natos klaviatūroje. Dabar toliau pakalbėkime apie diezą ir bemolį. Reiškia, diezas, jisai paaukština pustonių natą. Ir jeigu šiaip čia žymo natą sol, taip pat gali būti diezų paaukštinta sol, tai reiškia pustonių aukščiau sol diezas. Dar vadinama natą gis, nes G natą tai yra sol, o galūnė is, tai reiškia gis, tai reiškia sol diezas. Vat,
O čia mi bemolio, na, ta bemolis pažemina pustonių. Reiškia, paaukština pustonių į dešinę, na, tas, o pažemina bemolis pustonių į kairę. Čia yra do bemolis, pavyzdžiui. Kas atsitiktų, jeigu norėtumėm padaryti be ką, reiškia, padaryti do paprastą natą. Reiškia, reiktų rašyti be karą arba naikiklį, taip sakant, jis panaikintų ir bemolį, ir be karą, ir diezą, taip sakant, tam takte. Aišku, dar gali būti ir dubl diezai, ir dubl bemoliai, štai kaip rašosi dubl diezas, toks x'as prie natos, įžymimo, kad diezas dar pasiaukština pustonių. Arba bemolis pustonių pasižemina, čia dubl bemolis, vat čia taip žymimas. Bet vat kaip tam bebūtų, jeigu prie natos parašysim be karą, tai dings ir diezai, ir bemoliai, ir dubl diezai, ir dubl bemoliai. Ir reiškia, tame takte, nes šitie prieraktiniai, prienatiniai ženklai, prienatiniai ženklai galioja tik tais vienam taktui, va tik šitam taktui, ir galioja tik vienam balsui, reiškia, čia koteliai viršų, pavyzdžiui, rašomi, tai reiškia, kad čia vieno balso natos, ir taip pat galioja tik vienai oktavai, jeigu, pavyzdžiui, norėtumėm parašyti, žiūrėkite, tos pačios oktavos do čia, tai jau bemolio nebereikėtų rašyti, do bemolis. Bet jeigu nukeltumėm į oktavą aukščiau, jau reikėtų, matot. Tai vat, mums čia reikia dabar to gražaus, reiškia, be karo, štai kaip jis atrodo. Puiku. Na vat, dabar toliau mūsų programoje yra pasiaiškinti, kaip išvengti šitų pridėtinių linijų, nes aišku labai labai sunku skaityti tas 4 ar 5, reiškia, eilutes virš penklinės arba apo penklinių, kaip jas va tokius dalykus išvengti. Tai aišku natūraliai yra du būdai. Arba keičiame raktą, pavyzdžiui, žiūrėkit, kas atsitiktų, jeigu daug virš penklinės linijų prirašytumėm. Čia būtų aukšta nata labai, ar ne? Tai reiktų pakeisti boso raktą į smuiko raktą. Ar ne? Vat pakeiskime į smuiko raktą. Ir, žiūrėkit, bum, šita pirmoji nata atrodys visai neblogai. Bet tada visos kitos labai atrodys žemai. Taip, atkeiskime atgal į bosą. Atkeiskime ir gražinam šitą į donatą. Arba, jeigu žiūrėkite, linijos pridėtinės yra po penklinė, labai žemai, tai tada, aišku, tiktų smuiko raktą į boso raktą pakeisti. Žodžiu, tada atsiras labai nesudėtinga nata. Čia vienas būdas, o kitas būdas, jeigu neišeina rakto pakeisti, pavyzdžiui, jeigu yra virš penklinės labai aukštus natus, tai galima oktavinį ženklą uždėti. Reiškia, rašyti oktavą natą, vieną oktavą žemiau natas, bet užrašyti oktavinį šitą ženklą, 8 va ir punktinė linija iki tam tikros natos, kurį jau norime baigti rašyti. Šitom, pavyzdžiui, šitos 4 natos priklausy, jas reikės groti vieną oktavą aukščiau, nors jos parašytos vieną oktavą žemiau. Va, čia galima taip sužaisti. Arba oktavinį ženklą po natomis rašyti. Tada reiškia, galėtumėm tada iš tikrųjų jį panaudoti po šitomis natomis, po šitomis žemiausiomis natomis. Ir tada, iš tikrųjų, jos visos galėtų būti pakeliamos čia. Va taip. Vat. Ir tada išvengtumėm šitų pridėtinių linijų. Jeigu po natomis rašom, tai tada galima rašyti natas aukščiau, o groti žemiau oktavą. Ir atvirkščiai, jeigu virš natų rašom, tai tada žemiau natas parašom, o grojam vieną oktavą aukščiau. Tai va, puiku. Tai tiek norėjau jūs supažindinti šitoje mūsų pamokėlėje.
Ir kitoje pamokoje, paskutinėje mūsų kurso dalyje, mes jau praktiškai susipažinsime su penklinėmis natomis, nagrinėjant melodiją, kuri bus paimta iš vieno gražiausio tokio nesudėtingo kūrinio Menueto G-dur. Menuetas G-dur iš Anos Magdalenos Bach sąsvinio. Labai dažnai pradedantieji groti klavišiniais instrumentais būtent pradeda nuo to kūrinėlio, nesudėtingas kūrinėlis, tai mes Sibelijaus programoje užsirašysime tas natas ir pradėsime jas skaityti praktiškai ir žinosime, kaip skaityti tas natas. Tai čia bus kitą savaitę. O dabar galite, reiškia, per šią savaitę pažiūrėti, kiek norite kartu šitą video, dar kartą pakartoti šitą informaciją. Viską apie linijas, penklinės, apie raktus, pridėtinės linijas, diezus, bemolius, raidinius ir skiemeninius natų pavadinimus, kad įsisavintumėte šitą informaciją. O kitą savaitę tą visą panaudosime praktiškai su menuetu G-dur. Tai ačiū Jums labai uždėmesi ir iki pasimatymo po savaitės.